Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekių asortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su septynių metų garantija. ajotproduktai.lt. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras-oras ir oras-vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Thank you.
Labas vakaras, brangus žiūrovai, Švento Valentino dieną, įsimylėlių dieną. Džiaugiuosi, kad įsijungėte šią tiesioginę transliaciją ir esate kartu su ledo rituliu. Baltijos ledo ritulio lyga jūsų dėmesiui, dar vienerios rungtynės, kurios visai netrukus prasidės. Jau matote šeimininkų komandos sudėti. Elektrėnų Airvel Energija pasiruošusi dar vienam susitikimui Baltijos lygoje. Ir šiandien jų varžovas turbūt pats rimčiausias, koks tik gali būti. Jelgavos Zemgalė komanda atvyko čia šiandien į Elektrėnus praleisti Švento Valentino vakarą. Ir Elektrėnų komandos vyriausiasis treneris Arūnas Aleinikovas jūsų dėmesiu. Visai netrukus prasidės šios rungtynės. Čia ir Jelgavos komandos treneris Artis Abolas. Komandos, kurios kardinaliai skirtingose situacijose yra šiuo metu turnyro lentelėje. Čia ir turnyro lentelė jūsų dėmesiui. 41 taškas skiria šias dvi komandas. Ir iš esmės, nors jau artėja reguliaraus sezono pabaiga, šios rungtynės į tam tikrus galutinius klausimus dar negali nieko atsakyti. Elektrėnai nebeturi galimybės kilti aukščiau negu šiuo metu 8 vietos, kurioje jie yra, bet jie dar turi teorinių galimybių kristi į apačią. Aišku, tai daugiau teoriniai šansai, bet jie vis dar gyvuoja, kaip ir yra dar gyvi teoriniai šansai, jog tarkim Rygos Mogo galėtų aplenkti Zemgalės komandą ir pakilti į pirmą vietą. Bet tai taip pat sunkiai tikėtina, nes komanda skiria 8 taškai, nepaisant to, jog Mogo yra sužaidusi trejomis rungtynėmis mažiau, bet Jelgavos komanda turi pranašumą net ir tokiu atveju. Prasidėjo pirmasis kėlinys šiose rungtynėse. Paulas Verenis buvo mūsų ekranuose. Ir pirmoji ataka, kurią suorganizavo Latvijai, ir čia vienas iš pagrindinių, o galbūt net ir pagrindinis varžovų komandos lyderis, 23-asis numeris Gustavas Milleris, vienas iš sėkmingiausių viso čempionato žaidėjų. Jo statistika taip pat kalba už save, 19 įvarčių, 19 perdavimų, 19 rezultatyvumo balų ir su šia statistika Gustavas yra antroje vietoje nusileidžiantis kol kas tik Talino Panther komandos vedliui, naudingiausiam sausio mėnesio Baltijos lygos žaidėjui Danilui Fursai, kuris turi surinkęs 42 taškus. Pirmoji minutė prabėgo. Na, iš tikrųjų, varžovas yra labai rimtas ir turbūt tie, kas stebėjote daugiau Zemgalės komandos pasirodymus tiek prieš kitas Lietuvos komandas, tiek prieš Airvel Energiją. Šiame sezone, na, suprantate, kokio lygio tai yra varžovas, bet iš tikrųjų, siekiant įpūsti to optimizmo ir galbūt tikėjimo, jog šiandien gali būti pateikta čia staigmenų, siūlau prisiminti dar 2022 metus gruodžio 7 dieną, tuomet čia Elektrėnuose Energija iškovojo istorinę pergalę ir nugalėjo būtent šiandienos savo varžovus, sužaisdami puikų susitikimą. Energija laimėjo tada rezultatu 3-1, kuomet pasižymėjo. Tada Karolis Krasilnikovas, Klementijus Lisakas ir tuo metu dar Energijos gretose rungtynevęs Nazaras Ružnikovas, dabar jau Kauno komandos atstovas. Dabar svečių komandos ataka. Atakos maigalyje ten buvo Arturas Užulis. Matėte prieš rungtynes abiejų komandų sudėtis. Galima paminėti, jog Elektrėnų Airvel Energija pasitinka šias rungtynes praktiškai pilnos sudėties. Vartininkas Maksimas Duve visai netrukus minės savo 24-ąjį gimtadienį, vasario 18-ąją. Šiandien jam laukia daug darbo.
Kalbant apie Jelgavos komandos sudėtį, ten yra šiek tiek pasikeitimų, kalbant apie komandos sudėtį, na, nėra keletos svarbių žaidėjų, galima paminėti Arturą Omjakovą. Rezultatyvių perdomų meistras šiandien nerungtyniaus Martinis Poreis, taip pat neregistruotas šiandien Robertas Andersonas ir taip pat Danielis Andersonas nebus šiandien Eimanto Noreikos. Eimantas nėra registruotas šioms rungtynėms, Lietuvos rinktynės narys. Kiek daugiau nei 3 minutės prabėgo, kol kas sudėtinga kažką puolime nuveikti šeimininkams. Daug darbo tenka gynyboje. Buvo kiek ilgesnė nei savaitės pertrauka Baltijos lygoje. Na čia iš tikrųjų gerą šansą turėjo Gatis Gricinskis. Atakavo jis Elektrėnų komandos vartininką. Pertrauka Baltijos lygoje buvo, bet ilsėtis nuo ledo ritulio nemaža dalis ir šiandien čia rungtyniaujančių Elektrėnų komandos žaidėjų, na bent jau keli, neturėjo. Buvo rinktinės reikalai, olimpinė atranka. O dabar sugrįžta Baltijos lyga ir 2 savaitės dar liko reguliariajame etape. Po to atkrintamosios, bet šiandien gali jau oficialiai paaiškėti tas pirmas šešetas. Kauno komandos šansai, aišku, taip pat labai miniatiūriniai, bet šiandien, jeigu Kauno komanda savąsias rungtynes pralaimės per pagrindinį laiką, jiems užsidarys bet kokios galimybės kilti į 6-ąją vietą. Na ir kad jau užsiminiau apie Kauno komandą, šiandien jie kiek anksčiau pradėjo rungtynes. Jų varžovas šiandien taip pat rimtas Rygos Mogo rungtynės Latvijoje. Mūsų ekranuose Patrikas Eilis. Ir taip pat ir Karolis Kubilius. Vis dar rungtyniauja jis ir šiandien jis taip pat yra su komanda, kuri kol kas kovoja ir prabėgus daugiau nei 5 minutėms rezultatas 0-0. Dabar klumpa ten Kristapas Kristinis. Tęsiasi Jelgavos komandos ataka, tas pats Kristinis buvo atsidūręs atakos smaigalyje. Pavojinga situacija ir kol kas pavyksta atsilaikyti šiaip ne taip šeimininkams. Donatas Kumeliauskas neiškart jam pavyko pataikyti į ritulį. Dabar jau Latvijos komandos atsakymas kiek netiksliai. Žaidžia Kristianas Zeltas ir galimybė pereiti į puolimą. Sebėkime, kuom viskas pasibaigs. Na, aišku, sudėtinga ten kažką nuveikti puolime. Lukas Manumaitis prieš tai buvo mūsų ekranuose, o čia tas metimas į vartų pusę, kurį atliko Kristianas Zeltas. Lyderis visame čempionate pagal gautas baudos minutės, kurių yra surinkęs net 84.
jis yra lyderis, Tadas Kumeliauskas yra antras. Dabar būtent tą dar matome. Čia jau Elektrėnų komandos vedlys. 14 įvarčių, 10 perdumų. Rezultatyviausias savo komandos žaidėjas, na, bet tame rezultatyviausių sąraše su 24 rezultatyvumo taškais jis nėra. Tame top 10-uke. Kristianas Zeltas tarp kelių varžovų. Tęsiasi Jelgavos komandos išpolis. Ir ten galiausiai sustabdyti yra varžovai. Šios dvi komandos jau žaidė šiame sezone 3 kart. Visas 3 pergalės iškovojo Jelgavos komanda. Dar spalio mėnesį laimėdama namuose įtikinamai, rezultatas 9-0. Gruodžio 9-ąją komandos žaidė čia Elektrėnuose. Šansas ir įvirpsta. Pataiko Jelgavos komanda, kol kas daugybė gerų galimybių, rezultatas galėjo būti jau net Jelgavos komandai pasižymėjus 2 kart, bet Fortūna krypsta pirmajame kelinėje į šeimininkų pusę. Tai leidžia jiems kol kas išlaikyti lygų rezultatą. Na, bet tokiais tempais ir tokiomis progomis besišvaistant, manau, kad gali būti sunku išlaikyti sausus vartus šeimininkams, jeigu varžovai ir toliau turės tokių gerų galimybių. Dabar dar vieną galimybę bando susikurti jie ir 1-0. Gustavas Milleris dėkoja komandos draugui. Ten rezultatyvų perdumą atliko Kevinas Radnekas. Ir tai yra vieni iš komandos lyderių. Ne tik pagal žaidimą, bet ir pagal statistinę išraišką. Apie Gustavą Millerį jau kalbėjau. 20 jo įvartis, 19 perdumų, statistika buvo mūsų ekranuose, o Kevinui Stradnikui tai 16 rezultatyvus perdumas, dar kartelį. Tarp kelių varžovų perdumas ir 1-0. Sužaidus apie 8 minutes, dar kartelį ši situacija. Na, gavo tikrą Valentino dovanėlę Gustavas Milleris, kurią beliko tik išpakuoti. Penki vienas toks buvo galutinis rezultatas tarp šių dviejų komandų, kuomet juos žaidė čia Elektrėnų ledo rūmose. Karolis Krasilnikovas tada pasižymėjo vienintelis savo komandoje. Stradnikas mušė 2. Nerimsta Jelgavos komanda ir dar vienas jų išpolis, Danilas Andrejevas. Grabliauskas sutrukdė varžovams pasižymėti. Dabar dar vienas jų šansas. Na ir kalbant apie tuos tarpusavio susitikimus iš šio sezono, siūlyčiau atkreipti dėmesį jau šiais metais įvykusi mačą Latvijoje. Sausio 6-ąją pasižiūrėkime, kuom baigsis ši ataka. Tada 4-3 tik laimėjo Jelgavos komanda tas rungtynes ir ten vienu metu energija net pirmavo. Na, šiaip įdomus faktas, Zemgalė yra pirmoje turnyro lentelės vietoje. Tai yra viena iš tų pagrindinių pretendenčių apskritai iškovoti pirmąją vietą ir po atkrintamųjų. Bet ši komanda, nepaisant to, kad
šį sezoną reguliariajame etape prieš visas Lietuvos komandas kol kas laimėjo. Prieš visas komandas būdavo bent jau tos trumpos atkarpos, kuomet kažkuriuose iš rungtynių Lietuvos ekipos sugebėdavo kažkiek pirmauti prieš varžovus. Pankai žaisdami su Jelgavos komanda kol kas patyrė 3 pralaimėjimus, dar vieną kartą žais šios 2 ekipos. Ir viename iš susitikimų, kiek daugiau nei 1,5 minutės, Pankai pirmavo, kuomet pralaimėjo galiausiai 3-8. 1-0 buvo Okei Panks komandos naudai vienu metu tame mače. Kauno City visus 4 kartus pralaimėjo Jelgavos ekipai. Skaudžiausias buvo, aišku, pats paskutinysis pralaimėjimas 0-10, o viename iš susitikimų buvo pralaimėta minimaliai ir buvo pirmauta. Ten nuvilnijo netgi atodusis tarp žiūrovų tarpo ir susižeidė vienas iš Elektrėnų komandos žaidėjų. Dar kartelį stebėkime šią situaciją. Ojojoj. Matas Mikalauskas skausmingai ten buvo nutekštas ant ledo. Jelgavos komandos žaidėjai ir vyriausiasis treneris. Čia gali reikėti ir pagalbos Matui. Buvo taip pat iškviestas jis į rinktinę. Gali šiek tiek ir užsitęsti šį pauzelę dar kartelį, kad ir kaip būtų nemalonu stebėti tokį epizodą. Ojojoj, kaip skausmingai viskas atrodė ir tik belieka įsivaizduoti, kokį smūgį sugėrė Elektrėnų komandos žaidėjas. Jaunasis Otas Urvelis buvo šalia. Arūnas Aleinikovas galbūt jau ir derina reikalus, kalbant apie pagalbą Matui. Plojimai iš žiūrovų, kadangi pakilo energijos komandos vienas iš gynėjų. Kiek mažiau nei 9 minutės lieka. Na, bent jau savomis kojomis palieka ledą Matas ir keliauja turbūt į rūbinę. Ir šiandien labai realu, kad šio žaidėjo energija jau neturės. Aleinikovas, nenustepčiau, kad ten ir pakartojimo žiūrėjo tos situacijos. Na, prieš tą susidūrimą kalbėjau apie tas atkarpas, kuomet Jelgavos komanda žaisdama su Lietuvos komandomis pralaiminėdavo. Tai su Pankais kiek daugiau nei 1,5 minutės jie atsilikinėjo, su Kauno City beveik 3 minutės vienose iš rungtynių jie atsilikinėjo. Na ir energija pirmaudama prieš šiandieno savo varžovą sugebėjo ilgiausiai tą persvarą išlaikyti. Ten po 2 kelinių Latvijoje netgi pirmavo Elektrėnų ledo ritulio klubas. Tęsiasi žaidimas. Daug kovos. Na, galbūt netgi tokio sportinio pykčio gali įkvėpti tas momentas Elektrėnų komandos žaidėjus.
kuriems dar labai realu, kad sezonas ties vasario pabaiga nesibaigs, kadangi na, tikėtina, jo Kauno City į atkrintamasis nepateks, o Hockey Punks Elektrėnų ekipos jau taip pat neaplenks. Tokiu atveju kovo mėnesį vyktų finalo serija, siekiant išsiaiškinti Lietuvos čempioną. Ir finalo serija būtų žaidžiama tarp Kauno ir Elektrėnų komandų. Energija šiaip šiuo metu fiksuoja trijų pralaimėjimų iš eilės seriją. Tos paskutinės rungtynės taip pat šiek tiek liko su korteliu, kuomet po labai atkaklios kovos buvo pralaimėta Vilniuje Pankams 3-4. Prieš tai buvo dviguba porcija rungtynių su Rygos Kurbats sausio pabaigoje. Na ir paskutinė pergalė pasiekta sausio 18-oje, taip pat žaidžiant su Pankais. Energijos bandymas. Kiek mažiau nei 7 minutės lieka pirmajame kėlinyje. Kol kas daugiausia veiksmas vyksta šioje aikštės pusėje. Bet Jelgavos komanda iš visų tų savo progų tik vieną išnaudojo ir pirmauja vieno įvarčio pranašumu. Energija tris kart pralaimėjo iš eilės, bet Jelgavos komanda taip pat, galime sakyti, išgyvena na, bent jau rezultatų prasme prasčiausią sezono atkarpą. Čia pavojinga gali būti ataka, kuri gali baigtis ir Kevino Stradnieko įvarčių, bet taip nenutiko. Gatis Gricinskis kūrė šansą komandos draugui. ...22 perdavimų jo kraityje iki šių rungtynių. Po šio epizodo tas skaičius nepadidėjo. Laimi rytulio įmetimo svečiai, kurie pralaimėjo du kartį iš eilės po baudinių. Rygos Kurbats komanda ir prieš tai buvo pralaimėta Mogo, kurią per pastarąsias 5 rungtynes buvo pralaimėta 2 kartus. Ir tai dar šiek tiek leidžia tikėtis intrigos kovoje dėl pirmos vietos. Apskritai, per pastarąsias 5 rungtynes Jelgavos komanda iškovojo tik 2 pergalės prieš City ir prieš Rygos ledo ritulio mokyklos komandą. Tad manyčiau, šios rungtynės ir svečiams iš Latvijos yra svarbios, siekiant sugrįžti į tą pergalingą kelią. Šios dvi komandos praėjusiame sezone susitiko atkrintamosiose, bet tada visus 3 kartus atkrintamųjų etape laimėjo Jelgavos komanda, nepraleisdama nei vieno įvarčio, kas iš esmės parodo jų dominavimą toje serijoje ir užtikrintumą. Dabar dar viena jų ataka ir Maksimas Duve.
Karlis Būcinėkas. Ten prieš tai buvo atakos smaigalyje, dabar Danilas Andrejevas. Ir energijos komandos vartininkas iš Ukrainos buvo mūsų dėmesiui. Mūsų dėmesiui ir ankstesnis epizodas. Būceniko mėginimas. Kiek mažiau nei 4,5 minutės lieka pirmajame kelnyje. Sustabdytas galiausiai Arturas Karaša. Povilas Verenis. Jo diskusija. Ir Patrikas Sėlis. Jaunas žaidėjas, jam 20 metų. Dar vienas jaunas žaidėjas buvo mūsų ekranuose Arturas Užulis, jam 19, bet yra ir labiau patyrusių žaidėjų šioje ekipoje. Nors komandos sudėtis pagal amžių pakankamai jauna. Apsistumdymai. Ir po truputėlį aistrų daugėja šiose rungtynėse. Donatas Kumeliauskas, štai dar kartelį pasižiūrėkime šią situaciją, buvo ten ir Paulas Verenis, Arturas Karaša, tiksliau Arturas Užulis. Prasileido vieną ir Donatas buvo pašalintas dviejoms minutėms, tad kelinėje liko kiek daugiau nei 4. Realu, kad pusė likusio kelinio laiko energija turės vieno žaidėjo deficitą. Gricinskis. Edgaras Dikis taip pat šiandien rungtyniauja, 32 metų ledo ritulininkas, ne tiek dažnai. Šį sezoną buvo sutinkamas jis Zemgalės komandos gretose, na, o čia gal ir šiek tiek jau nepasisekė energijos ekipai. Ritulys vartuose, antrasis įvartis. Ir čia jau galbūt ir norėtųsi situacijos pakartojimo, kaipgi tas ritulys ten atsidūrė. Rinaldas Vučkevičas, sveikinamas komandos draugų. Dar kartelį šį situaciją. Praslydo ten kažkur ritulys ir atsirado jis vartuose. Maksimas nebeišgelbėjo. Energijos komandos rezultatas tampa 0-2. Išnaudoja tą persvarą svečiai. Pakankamai greitai tą jie padarė. Pakankamai senokai namų rungtynės turėjo Elektrėnų Airvel energija, tad ištikimiausi šios komandos gerbėjai net nebejojo, jau pasilgo, kad komanda rungtyniautų namuose. Paskutinis namų susitikimas buvo žaistas kiek daugiau nei prieš mėnesį, sausio 10-ąją. Pralaimėta tada buvo Kauno komandai, vėliau 4 išvykos. Na, bet artimiausių metų Airvel energija pakankamai daug žais namuose. Ir jau už keletos dienų vėl bus šansas žaisti palaikomiems savų sirgalių. O Jelgavos komanda daro savo darbą. Kevinas Stradnikas pasižymi 14 kartą. Ir čia jau viskas pakankamai lengvai, bent jau
stebint viską iš šono. Rezultatas tampa 3-0, kėlinio artėjant prie pabaigos. Kevins Stradnieks, 14 įvarčių, 16 perdavimų. Šiandien jis vienas iš geriausių savo komandoje. Dar kartelį. Gustavas Milleris atsilygino savo komandos draugui, kuris sukūrė šansą pirmo įvarčio metu Gustavui pasižymėti. O dabar pats Milleris, jo perdamas, paleistas ten į priekį Stradniekas ir rezultatas tampa 0-3. Vasario 17-ąją šeštadienį. Ir vėl energija žais namuose prieš Rygos Prizmo komandą. Ši komanda kovoja dėl pozicijų reguliariajame sezone ir jeigu taip žiūrint dar lentelę, na, turbūt aršiausia šiuo metu kova yra tarp Panther ir Prizmos. Ketvirtoje, penktoje vietoje yra šios komandos. Estai kol kas turi 3 taškų persvarą prieš Rygos ekipą, bet yra sužaidę vieneriomis rungtynėmis daugiau. Ir vakar Prizma rungtynių pabaigoje nugalėjo Rygos ledo ritulio mokyklos komandą 4-3 po pratesimo. Ir gražus įvarčiai ten buvo pelnomi rungtynių pabaigoje. Čia vienas iš retesnių šansų patikrinti Jelgavos komandos vartininką. Marius Bajarūnas Galiais gina šiandien komandos vartus. Jeigu energijos vartininkas dar minės savo gimtadienį, tai Jelgavos vartininkas prieš kelias dienas paminėjo savo 22 gimtadienį. Gražiai skirstomi perdavimai. Jelgavos komanda yra daugiausia įvarčių pelniusi komanda tarp visų 9 čempionato komandų ir dabar dar vienas jų šansas. Šiandien pelnyti 3, iki tol buvo 156, tad kol kas jų sąskaitoje yra 159 įvarčiai, o kiek daugiau nei 5,5 per rungtynes. Mažiausiai Jelgavos komanda kelis kart yra pelniusi po vieną įvartį, nors tarkim prieš Prizmą yra laimėję 1-0 kuklių rezultatų, tai net ir vienu įvarčiu jiems pakako laimėti, o daugiausia jie prieš Prizmą yra pelnę 12. Prieš Kauno City yra pelnę 10, energijai minėjau yra mušę ir 9. Baigėsi pirmojo kelinio laikas. Jelgavos komanda rungtynių pradžioje neišnaudojo kelių labai gerų situacijų ir vieną kartą net ir buvo virpstas sudrebintas. Galiausiai įvartis buvo pelnytas, tada galima prisiminti tą skausmingą Mato Mikalausko susidūrimą su varžovu, kuomet Matas paliko ledą ir iškeliavo. Na, o po to Jelgavos komanda dar dusik pasižymėjo ir mes keliaujame į pertrauką tarp pirmojo ir antrojo kelinių.
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. I'm not afraid to die.
Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Kartais, kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo valdų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Visai netrukus prasidės antrasis kėlinys rungtynėse tarp Energijos ir Žiemgalės komandų. Po pirmo kėlinio Elgavos ekipa turi 3 įvarčių persvarą. Galbūt labai stipriai ir nepersistengdami, bet sugebėjo jie 3 kart pasižymėti ir kol kas jų persvara yra įtikinama čia Elektrėnų ledo rūmuose. Bet mūsų laukia antras kėlinys ir aš net nebejoju, kad išvysime
kiek kitokį Elektrėnų komandos veidą. Antrajame kelinė prarasti vis tik nelabai yra ką. Na ir galima tiesiog pasimėgauti žaidžiant ir namuose sugrįžus po ilgesnės pertraukos. Pasiruošęs Elektrėnų komandos vartininkas, kuri laika jam ir jo komandai šiek tiek sekėsi. Na, bet turbūt labiausiai nepasisekė pirmajame kelinėje Matui Mikalauskui. Lietuvos rinktinės narys po skausmingo susidūrimo paliko aikštę ir vėliau jo nematėme. Prasidėjo antroji rungtynių dalis. Optibet Baltijos ledo ritulio lyga rungtynės, kurios šiaip buvo numatyta, jog vyks dar praėjusiais metais. Ir pagal pirminį planą šios rungtynės turėjo vykti lapkričio 15-ąją, bet Jelgavos komanda, kaip žinia, dalyvavo kontinentinės taurės varžybose ir tuo metu jie žaidė vieną iš etapų. Todėl šios rungtynės tada buvo nukeltos, o šiaip Jelgavos komanda krito trečiajame kontinentinės taurės etape, kur dalyvavo vienoje iš grupių Prancūzijoje ir ten užėmė trečią vietą bei kitą etapą nepateko. Energijos komandos ataka ir 1-3, kaip ir sakiau, antrasis kelinys bus kitoks. Ir tą mums jau patvirtina šeimininkų komandos žaidėjai sužaidus kiek daugiau nei minutę. Galbūt tai įkvėps Elektrėnų komandos ledo ritulininkus toliau eiti į priekį. Tadas Kumeliauskas, 15-as jo įvartis. Dar kartelį žiūrėkime, kuom viskas, kaip viskas čia dėliojasi. Ir Marius Bairūnas galiais dar bandė išsaugoti savo komandos vartus, bet to padaryti jam nepavyko. Štai taip, tas ritulys įskrėjo į vartus ir triumfuojantis Elektrėnų komandos žaidėjai. Čia iš karto Jelgavos komandos atsakymas. Minutė 15, šiek tiek daugiau sužaista antrajame kelinyje. Ketvirtasis šių dviejų komandų susitikimas šį sezoną. Na, su Jelgavos komanda per šiuos pastaruosius du sezonus energija žaidžia labai dažnai. Pernai 4 rungtynės, na, praėjusiame sezone reguliariame etape 4 rungtynės, tada atkrintamosios, dar 3 susitikimai. Iš viso per praeitą sezoną 7 kartai, dar 3 šį sezoną ir jau iš viso 10 sužaistų susitikimų, 11 dabar yra žaidžiamas. Stabdomas rungtynių laikas. Mūsų ekranuose Danilas Andrejevas ir taip pat Justinas Vėželis. Taip pat ne visada jį galima išvysti šį sezoną, tada šiandien žaidžia ir jis. Jelgavos komandos ataka. Perdumas atgal. Kantriai bando žaisti svečiai ir susikūrė gerą galimybę, nuo tie greiti perdamai. Greita reakcija leidžia jiems kai kada susikurti progų ir kai kurias iš jų ir išnaudoti. Rinaldas Gutkevičas buvo su rituliu, vieno iš įvarčių autorius, Gustavas Milleris, ir taip pat dar pasižymėjo Kevinas Stradnikas pirmajame kelinyje. Elektrėnų Airwell energija
iki šiandien 4 kartus šį sezoną žaisdama nebuvo pelniusi per rungtynes nei vieno įvarčio. 2 kartai buvo žaidžiant prieš Talino Panther komandą, po sykį prieš Mogo ir prieš Zemgalę, kuomet buvo pralaimėta 0-9, bet šiandien jau vienas įvartis yra pelnytas. Jeigu dar pavyktų pasižymėti antrą kartą, praktiškai ir vidutiniškai pelnomų įvarčių skaičių būtų jau pasiekę energijos ledo ritulininkai, kurie vidutiniškai pelno po kiek daugiau nei 2 įvarčius. Na, bet minėjau dar pirmo kelnio metu, jog Gelgovos komanda šiuo metu jau turi 159 įvarčius. Čia šalinamas iš aikštės Edgaras Dikis už šią pražangą. Energija dabar yra pasižymėjusi 56 kartus. Gelgovos komanda yra pelniusi daugiau nei 100 įvarčių, lyginant šias 2 ekipas. Šansas energijai sumažinti dar kartelį atsilikimą. Pirmą kartą šeimininkai turi galimybę išnaudoti pranašumą. Dabar kiek netikslus perdamas. Ir aišku, galima kontrataka, kur jau Gustavas Milleris buvo atskubėjęs. Ir Milleris su komandos draugais tęsia vis dar kovą. O dabar savo ataką pradeda šeimininkai, kurie žaisdami namuose yra iškovoję šį sezoną 2 pergalės, patyrę 10 pralaimėjimų. Pankai buvo abu kart žaidžiančią nugalėti. Klimentijus Lisakas į priekį. Ten Donatas Kumeliauskas. Lieka dar viena minutė. Paulius Rumševičius taip pat buvo jis toje rinktinėje, kurie dalyvavo olimpinės atrankos etape Vengrijoje. Du pralaimėjimai ir pergalė prieš Ispaniją. Toks buvo Lietuvos rinktinės pasirodymas praėjusį savaitgalį. Vienas iš paskutinių bandymų pasinaudoti persvarą. Ir yra tam galimybė. Perdomos 2-3 Povilas Vererės su Egidijumi Binkuliu. Bei taip pat kitų komandos draugų pagalba ir štai taip pasikeitė viskas antrajame kelinyje. Energija rodo savo ryštą, Povilas Verenis pasižymi 7-uoju įvarčiu, 12 perdomų, 19 rezultatyvumo balų ir dar kartelį jo kombinacija. Čižo perdamas, dar vienas perdamas ir Egidijus Binkulis. Kartu su Povilu dar praėjusiame sezone rungtyniavo laikinoje sostinėje. Dabar jie rungtyniauja, galima sakyti, ledo ritulio lietuviškoje sostinėje. 2-3 ir šios rungtynės nebus į vieną pusę, kaip galbūt kai kurie galvojo po pirmo kelnio. Žiūrėsime, ką į tai atsakys svečiai, kurie galbūt šiek tiek ir per anksti atsipalaidavo po pakankamai tokio liuliuojančio pirmo kelnio. Pats intensyvumas per pirmasis 20 minučių nebuvo toks didelis, ypatingai kalbant apie šeimininkų žaidimą. Dabar vaizdas ant ledo jau visiškai kitoks. Aš minėjau, kad Gelgavos komanda paskutiniu metu rezultatų prasme galbūt ir neišgyvena geriausios atkarpos, bet ši komanda nuo spalio 4 iki šių metų sausio 20 buvo fiksavusi 17 pergalių iš eilės seriją.
108 dienos, kuomet Jelgavos komanda Baltijos lygoje nebuvo pralaimėjusi, nors buvo ten tikrai sunkių pergalių. Karolis Krasilnikovas buvo prieš tai mūsų ekranuose, o čia mūsų ekranuose Robertas Vytolas. Elektrėnų komanda, minėjau, vidutiniškai muša kiek daugiau nei po 2 įvarčius, po 2,1 per rungtynes tai buvo iki šiandien. Iki šiandien Jelgavos komanda vidutiniškai praleisdavo taip pat tokį pat įvarčių kiekį, po 2,1. Šiandien tie 2 įvarčiai jau yra pelnyti, o dar rungtynės net neįpusėjo. Daugiau nei 7 minutės sužaistos antrajame kelinėje. Svečių komandos išpolis. Ir 2-4. Kristianas Zeltas ramina šiek tiek aistras ir atšaldo visą tą entuziazmą iš energijos komandos pusės. Jubilėjinis 10 jo įvartis Baltijos lygoje. Dar kartelį pasižiūrėkime svečių komandos ataką. Metimas ir 4 Jelgavos komandos įvartis. Gustavas Krūminis atliko ten tą paskutinį rezultatyvų perdamą. Jelgavos komanda, aišku, užtikrintai patenka į atkrintamasis, ne tik, kad jas pateks jie, bet pateks iš tų pirmųjų pozicijų, gal net ir pačios pirmosios, na ir lauks savo varžovo atkrintamosiuose, kurios labai realu panašu, kad bus be Lietuvos komandų, bet turėtų būti įdomu. Mogo šiuo metu žaidžia su Kauno komanda ir ten kol kas Mogo turi persvarą 4-0. Tokiu atveju, jeigu Mogo taip ir įrodys ten pranašumą, Kaunas City praras visas teorinės galimybės kilti aukštyną, bet aišku, jau tų vilčių ir taip nelabai buvo, tik tiek, kad teoriškai dar tas šancelis gyvavo ir dar gyvuoja, bet šiandien reikia na, City bent jau nepralaimėti per pagrindinį rungtynių laiką. Energijos ataka. Ir galėjo čia būti pelnytas ir 3 įvartis. Donatas Kumeliauskas turėjo šansą. Bet šansų pasinaudoja kitoje aikštės pusėje svečiai, kurie lygino šio kėlinio rezultatą 2-2. Kristapas Rokis pasižymėjo ir pelnė ir savo jubilėjinį 10 įvartį. 5-2. Dar kartelį labai greitai viskas keičiasi. Dar ką tik buvo 2-3, dabar jau vėl 2-5 ir emocijos šiek tiek nuslūgo, kurios buvo po 2 šeimininkų įvarčių. Vasario 24-ąją su Jelgavos komanda dar žais rungtynės Vilniaus Sandbet Hockey Punks. Rungtynės vyks Latvijoje. Jelgavos komandoje apskritai dar be šių rungtynių liko vos 3 susitikimai. Prieš Panterą šeštadienį, prieš Punkus 24 mėnesio dieną ir prieš Rygos ledo ritulio mokyklą
vasario 28-ąją paskutinę reguliaraus sezono dieną. Visos rungtynės vyks Latvijoje, Jelgavoje. Lygiai 9 minutės yra sužaistos antrajame kelinyje. Nepavyko Klimentijui Lisako atkovoti ritulio. Vitolas pradeda dar vieną ataką svečiai, Edgaras Dikis. Kiek daugiau nei valanda to grynojo laiko vyksta šios rungtynės. Kalbant kelinių terminais, pusantro kelinio prabėgo. Dar vienas mėginimas patikrinti energijos vartininką. O dabar varžovų ataka yra nutraukta ir galimybė pereiti į puolimą. Buvo skėčiamų rankomis, bet žaidimas tęsiasi, dabar energija turi galimybę pasinaudoti persvarą. Kristaps Kristinis buvo mūsų ekranuose, o Edgaras Dikis šiandien jau ne pirmą kartą yra šalinamas. Ir abu tie kartai buvo šiame kelinyje. Dabar būtų smagu jau ir išnaudoti tą kiekybinę persvarą. Čia būtent prasižengė Edgaras Dikis. Donatas Kumeliauskas nieko nelaukiant ir dabar žaisdami bando išnaudoti pranašumą aikštės šeimininkai. Prasidėjus antrai kelinio daliai. Na net jeigu šiandien kažkokiu tai būdu energija pergalę iškovotų, dar neužsitikrintų jie tos aštuntos vietos. Na, galbūt ta aštunta vieta nelabai ką sako, bet ta aštunta vieta leistų žaisti Lietuvos čempionato finale, na, dėl čempiono titulo. Aštuonios minutės 30 sekundžių, Polas Verenis čia. Vieno iš įvarčių autorius. Taip pat ir Egidijus Binkulis, kuris, na, taip pat buvo pakviestas į rinktinę, bet kai buvo skelbta dėl traumos nevyko į Vengrija, jį pakeitė kitas energijos komandos žaidėjas Daudas Laimutis. Dar 15 sekundžių. Krasilnikovas. Karolio mėginimas ir panašu, kad dar kartelį ta persvara nebus išnaudota. Edgaras Dikis jau sugrįžo. 4 baudos minutės šiandien jis jau užsidirbo. Beje, Matas Mikalauskas yra jau sugrįžęs, tad galima pasidžiaugti
viskas jam gerai, skausmingas atrodė tas susidūrimas pirmajame kelinėje, kuomet atsitrenkė į varžovą, galbūt jeigu būtų matęs, būtų išvengęs to momento, bet skausmingas buvo susidūrimas, kurį laiką apskritai guliojo ant ledo Matas. Smagu, kad gali žaisti ir nieko ten blogo neatsitiko. Ko jau ko, bet traumų tokiuose rungtynėse norisi mažiausiai. Seilis. Lieka mažiau nei 7 minutės. Šiame kelinėje rezultatas yra 2-2. Patyrė porą pralaimėjimų Mogo komandai pastaruoju metu Jelgavos komanda, na, bet užtikrinčiau jie atrodo viso reguliaraus sezono metu už savo pagrindinį varžovą. Apskritai Jelgavos komanda patyrė vos 5 pralaimėjimus. 2 pralaimėjimai buvo patirti po pratesimo, vienas prieš Kurbats komandą po baudinių. Na ir prieš Mogo taip pat 2 pastarėję susitikimai pralaimėti, bet pirmieji 2 buvo pergalingi. Kurbats ir Mogo. Tie varžovai, su kuriais sunkiausia reguliariajame etape buvo žaisti Zemgalės komandai. Nieko nuostabaus, tai yra šiuo metu antroje ir trečioje vietoje esančios komandos. Sumogo beje ir vėl energija dar turės 2 rungtynių dozę. Paskutinį vasario mėnesio savaitgalį. Čia kontrataka 2-1, bet nepavyksta tuom pasinaudoti šeimininkams. Vasario 24-25 ir vėl energija žais prieš Mogo išvykoje. Užbaigs viską namų rungtynės prieš Rygos Kurbats vasario 28-ąją. Nuo prieš tai dar laukia, minėjau, šeštadienį Prizmą, o vasario 21-ąją lygiai už savaitės. Įsidėmėkite šią datą, galbūt finalo repeticija. Energija čia Elektrėnuose prieš Kauno City. Svečių komandos ataka. Nesėkmingas bandymas. Edgaras Dikis, dabar jis atakuoja. Gynėjas. Vitolas ir Zeltas ten, bet energija bando pereiti į puolimą. Pavojinga ataka ir na, toks apmaudus praleistas įvartis, kuomet atrodė, kad nieko blogo čia neturėtų būti, bet Robertas Vitolas pasižymi dar kartelį ir rezultatas tampa 2-6. Na, paminėjau, derinį dar kartelį pasižymi, nelabai tinkamas šis išsireiškimas, tik pirmąjį vartį pelnė Robertas Vitolas apskritai šiame Baltijos lygos sezone. Aišku, jis dar yra jaunas 19 metų žaidėjas, kuris nėra pats pagrindinis savo komandoje, bet įvartį jis taip pat pelnė. Ir šio kėlinio rezultatas taip pat jau yra varžovų naudai.
3 minutės ir 31 sekundė. Donatas Kumeliauskas mūsų ekranuose. Smagu, kad antrajame kelinė energija atrado galimybių pasižymėti. Buvo sušvelnintas atsilikimas iki 2-3. Danilas Andrejevas sutrukdė Elektrėnų komandos žaidėjams atakoje. Lieka 150 sekundžių šiame kelinyje. Gustavas Milleris, jo perdamas Gatis Gricinskis, 35 metų žaidėjas. Vienas rezultatyviausių savo komandoje. Iki šiandien jis su 33 rezultatyvumo taškais buvo 9 tarp visų žaidėjų čempionate. Eimantas Noreika šiandien nerungtyniauja Jelgavos komandos sudėtyje. Žaidėjas, kuris pasižymėjo ir olimpinėje atrankoje, toks bandymas. Mažiau nei 100 sekundžių pusantros minutės. Na taip, kaip varžovai dabar atakuoja. Sufleruoja, jog dar ir 7 įvarčių jie su mėl noru norėtų. Arturs Karaša keliauja ant suolo. Ir Karolis Kubilius taip pat buvo trumpam šmėstelėjęs ekranuose. Dar kartelį paskutinis epizodas. Tadas Kumeliauskas ruošiasi pakovoti su Kristeru Vitoliniu. Prasideda paskutinė kelinio minutė. Keturi įvarčiai skiria komandas. Na, tas nesėkmingas pirmas kelinys stipriai pagelbėjo Jelgavos komandai, nesėkmingas, aišku, energijos kelinys. Jelgavo ten stebuklų taip pat nerodė, bet 3 įvarčius pelnė. Šiame kelinė kol kas turi dar 3. Bet tai siekia ir bendrai 7. Tam dar liko kiek mažiau nei 20 sekundžių. Sugebėjo atrasti galimybių, kaip pasižymėti energiją antrajame kelinyje, ir tai yra didžiausias šio kelinio pozityvas. Rezultatas buvo tapęs vienu metu ir 2-3. Bet vėliau keli sėkmingi varžovo epizodai, viename iš jų sudalyvavo ir šis vaikinas, kuris ką tik buvo matytas, Robertas Vitolas. Dabar abiejų komandų žaidėjai keliaus į rūbinės ruoštis trečiai rungtynių atkarpai. Mes taip pat šiek tiek atsikvėpę, visai netrukus sugrįšime, kol kas energija kovoja, bet Žiemgalė demonstruoja savo pranašumą 6-2.
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Bye.
7 bet. 7 bet. Lažybos. Lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo valdų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekio asortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Oshi. Live, fight, win. Oshi. Trečiasis kėlinys mūsų laukia Elektrėnuose, kol kas po 2-2-6. Toks rezultatas yra iš šeimininkų perspektyvos. Antrajame kėlinyje Tadas Kumeliauskas, sužaidus kiek daugiau nei minutę, pasižymėjo ir tai įkvėpė Elektrėnų komandos žaidėjus toliau kipti į kovą. Ir visai netrukus po to Paulas Verenis ir dar vieną įvartį pelnė, tad per pirmasis antrojo kėlinio 5 minutes. Energija pasižymėjo 2 kart, rezultatas tapo 2-3, bet vėliau nuramino šiek tiek aistras ir emocijas 3 Jelgavos komandos įvarčiai. Ir kol kas ši komanda yra pasižymėjusi 6 kart. Kelinys beje baigėsi tom, jog Donatas Kumeliauskas dar buvo pašalintas tiesiog prieš pat antrojo kelnio pabaigą.
Ir dėl tos priežasties trečiai kėlinį šeimininkai pradės mažumoje. Ir taip jau sutapo, jog visas dvi minutės. Donatas Kumeliauskas privalės praleisti būtent šio kėlinio pradžioje, jeigu aišku situacija nesikeis. Jelgavos komanda sukombinavusi yra šešis įvarčius, šeši skirtingi žaidėjai pasižymėjo. Ir pajutė, kad energija bando sugrįžti. Latvijai taip pat davė savo atsakymų. Kol kas nemažai pamokų bent jau pagal rezultatą išrašinėja ir Moga šiuo metu žaisdami su Kauno komanda. Ten rungtynės prasidėjo šiek tiek anksčiau nei šis susitikimas, todėl trečias kėlinys jau ten po truputėlį yra įsibėgėjęs ir Moga šiuo metu pirmauja 8-1. Tad abu reguliarų sezono lyderiai keliauja link dar vienos pergalės ir čia Jelgavos komanda išnaudoja pranašumą. Rezultatas tampa 7-2 trečio kėlinio pradžioje. Kevinas Radnikas tampa pirmuoju, kuris šiandien sugeba pasižymėti du kart. Ir jau 15 jo įvarčių, 7 energijos praleistas. Dar kartelį tas 7 įvartis, vėl viskas labai greitai, gražiai. Vienas perdamas čia, iškart greitas perdamas link Stradneko ir rezultatas didėja. Sudėtinga, aišku, energijai rungtyniauti prieš, na, tikrai pajėgę komandą, nepaisant to, jog Latvijai šiandien neturi keletos savo svarbių žaidėjų, bet tai komanda, kuri net ir neturėdama kelių lyderių gali su mūsų Lietuvos komandomis žaisti ir siekti užtikrintos pergalės. Panašu, kad šiame reguliariajame sezone Lietuvos komandoms įgnybti šiai ekipai nepavyks, kaip tarkim, minėjau, kad praėjusiame sezone energija buvo įgnybusi, žaisdama čia namuose. Nors ir šį sezoną Latvijoje minėjau, kad vienose iš rungtynių po dviejų kėlinių energija net pirmavo. Kipras Grabliauskas, čia ir Edgaras Dikis. Du kartus buvo šalintas jis antrajame kėlinyje. Pirmajame apskritai nuobaudų išvengė svečiai ir Karolis Kubilius. Septynis įvarčius yra pelniusi Latvijos komanda, jau savo vidurkį jie yra pagerinę, 12 įvarčių daugiausiai jie yra pelnę. Turbūt, kad šiandien 12 vargu ar jau bepelnys varžovai, nors galbūt tokio ir tikslo neturi. Bet dar
dviženklį skaičių gali pasiekti. Na, Elektrėnų komandai šiandien yra gera galimybė pažaisti prieš tikrai gerą, stiprų varžovą. Dar tokių varžovų šiame sezone laukia. Tarp Latvijos komandų yra įsiterpęs ir Kauno City, su kurio laukia susitikimas lygiai už savaitės. Net nebijoju, kad ten turėtų būti tikrai pakankamai įdomu. Stabdytas buvo rungtynių laikas. Sergejus Lokačius buvo ekranuose. Taip pat čia ir Dovydas Laimutis. Mėnesį prasidėjęs OptiBet Baltijos ledo ritulio lygos reguliarusis sezonas artėja prie pabaigos. Vasario 28-ąją įvyks paskutinės ketverios reguliaraus sezono rungtynės ir prasidės kovo mėnesį atkrintamosios, o kalbant apie dvi Lietuvos komandas, jos žais dėl stipriausios Lietuvos komandos vardo. Hockey Punks po pergalės prieš energiją sumažinę yra atsilikimo iki šios komandos iki 3 taškų, bet Punkų likęs tvarkaraštis sudėtingas, jie ir rungtynių yra sužaidę daugiau. Apskritai, sostinės komandai liko vos 3 dvikovos, paskutinioji su Kauno City, bet prieš tai bus 2 lyderiai, Zemgalė ir taip pat dar Mogo. Kiek anksčiau prieš Jelgavos rungtynes. Tada sunkiai tikėtina, jog Pankai dar galėtų kėsintis į energijos užimamą 8-ąją vietą. Su Pankais žaisdami energiją iškovojo 3 pergalės. Dabar stebime dar vieną svečių komandos ataką. Ji yra užgesinta. Klimentijus Lisakas gražiai žaidžia, jis atlieka perdamą. Ir ten jau bandė dar kažką išspausti iš tos situacijos Mantas Marcinkevičius. Nepavyko. Bet galima pasidžiaugti Klimentijaus gražiu epizodu ten prieš tai. Radnekas jo perdamas. Gricinskis. Apsigynė šeimininkai. Bet neilgai trukus prarado jie ritulį ir dabar vėl stabdomas yra laikas, sužaistos 7 minutės. Galimybė atsikvėpti ir pasikeisti abiejų komandų žaidėjams po dar vieno Latvijos komandos išpolio. Perina į polimą šeimininkai, perdamas į priekį, kyštelio dar lasdą Tadas Kumeliauskas.
dabar reikia grįžti į gynybą. Na, laiko dar yra, kiek daugiau nei 12 minučių, bet vieni turbūt nelabai jau gali, kiti nelabai nori. Bent jau pastaruoju metu susidaro toks vaizdas. Jelgavos komanda turi 5 įvarčių persvarą, kas iš esmės yra solidu ir jie puikiai supranta, kad ta pergalė yra labai arti. Perdamas link Lisako, jis buvo nutrauktas. Pagal kėlinius rezultatai dabar yra tokie 0-3, 2-3 ir 0-1. Donatas Kumiliauskas į priekį. Na, Jelgavos komandai šios rungtynės galbūt tiek daug ir nelėmė. Jie, aišku, dar kovoja dėl tos pirmos vietos, kad ją išsaugotų, bet štai kitas energijos varžovas Prizma dėl pergalės tikrai kovos artėjantį šeštadienį. Šalinamas yra Dovydas Laimutis. Viename iš pašalinimų išnaudoja tą persvarą Jelgavos komanda. Dabar galimybė vėl tą jiems padaryti kėliniu artėjant prie savo pusiaukelės. Paskutinysis Jelgavos komandos išpolis. Rytuliai svečiai, dar viena jų ataka. 10,5 minučių lieka šiame kelinėje ir panašu iki rungtynių pabaigos. Gricinskis. Nusivylęs Karlis Bucenikas. Dar kartelį pasižiūrėkime paskutinį metimą. Pusė kelinio prabėgo ir beveik pusė laiko prabėgo, kuomet Dovydas Laimutis yra pašalintas. Šiandien daugiau tų nuobaudų susirinko šeimininkai. Gricinskis ieško, kam atlikti perdamą vėl. Rinaldas Vutkevičas ieško galimybių su Stradnieku ir galiausiai 8 įvartis yra pelnumas. Butkevičas, atrodo, jis pasižymi. Pasidžiaugti galima, bet turbūt didžiausias džiaugsmas buvo dar tuomet, kuomet tie įvarčiai buvo pirmieji. Dabar, tarkim, šis tikslus bandymas tiesiog didina pranašumą. Dar kartelį, rezultatas 8-2 ir paskutinysis epizodas. Liko praktiškai vienas ten
prie artimo vartų kampo Kevišas. Ir nukreipė kamuolį, tiksliau ritulį į vartus. Dar vienas šansas. Na, ko nesinorėtų, kad apskritai pradėtų laukti rungtynių pabaigos abi komandos, neįdėdamos daug pastangų per likusį laiką. Vienas galėtų sėkmingas epizodas energijos komandą bent jau užkurti tai likusiai rungtynių daliai, kad pakovoti dėl galimybės sumažinti atsilikimą. Ir štai yra galimybė. Praktiškai vienas prieš vartininką. Buvo ten Tadas Kumeliauskas. Gaila, bet rutulys neatsidūrė vartuose. Dar viena energijos ataka, geras perdomas. Apsigina Jelgavos komanda. Na, neturi daug šansų šeimininkai. Ir kuomet gauna bent vieną kitą galimybę, aišku, noris ir žiūrovams, jog būtų pasižymėta. Edgaras Dikis. Jelgavos komanda pradeda savo ataką. Danilas Andrejevas niekur neskuba. Pasikeičia žaidėjais tiek vieni, tiek kiti. Gricinskis pasileidžia į priekį, bet nepavyko ten jam įveikti varžovo. Dabar dar vienas bandymas. Kontinentinėje taurėje iki trečio etapo Jelgava nukeliavo. Šiek tiek pritrūko, kad patekti į finalinį etapą. Čia Baltijos lygoje jų dar laukia atkrintamosios. Na ir bus įdomi ta sezono stadija, bent jau na, tiems, kas domisi ne tik Lietuvos komandomis Baltijos lygoje, bet ir apskritai ir Latvijų komandomis, šiemet yra ir Estų ekipa. Pažiūrėsime, kaip jai seksis čia energijos išpolis. Nepavyksta pasiekti ritulio. Ten atrodo Binkuliui. Sutrukdyta ten buvo paskutiniu metu varžovams Donatas Kumeliauskas. 6 ir beveik 25 dar lieka šiame kelinyje, kuriame dar 2 įvarčius pridėjo svečiai. Dar labiau įtvirtindami savo persvarą. Geras perdamas, koks perdamas ir 3-8. Gražu. Tokių atakų norėtųsi kuo daugiau. Paulas Verenis
su komandos draugais pasinaudoja šią situaciją ir mažina atsilikimą. 3-8. Verenio antras įvartis šiandien. Trečią kartą nuginkluotas Latvijos komandos vartininkas. Štai čia puikus perdamas. Tiesiog kaip peiliu per sviestą. Ir po to jau dviese energijos žaidėjai sugebėjo pasižymėti. Donatas Kumeliauskas, Polas Verenis, graži ataka ir 3-8. Po ilgesnės pertraukos šiose rungtynėse pavyksta pasižymėti šeimininkams. Galbūt žiūrovų kiekis ir nėra pats gausiausias, bet dalis atėjo žmonių palaikyti energijos komandą ir taip praleisti Švento Valentino vakarą. Pagarba jiems už tai. Ir plojimais palydimas Latvijos komandos žaidėjas, kuris keliauja šiek tiek palsėti, Robertas Vitolas. Štai šiame epizode buvo neteisus ir buvo pašalintas jis 2 minutėms. Tad dar viena galimybė energijai. Lieka mažiau nei 6 minutės. Rungtynėse galbūt dėl nugalėtojo intrigos jau nedaug, bet na, intrigų galima paieškoti. Čia gali varžovai pasižymėti ir būdami mažumoje. Intriga yra tokia, ar energija pelnys dar vieną įvartį. Jeigu jiems tą pavyktų padaryti, tai būtų gausiausias įvarčių kiekis rungtyniaujant prieš Jelgavos komandą. Šiame reguliariajame sezone ir apskritai per 2 sezonus. 2022 pabaigoje, kai buvo laimėta 3-1. Baigėsi rungtynės Rygoje, Mogo iškovojo pergalę, galutinis rezultatas 8-1. Tad tampa jau oficialiai aišku, jog Kauno City į atkrintamąsias tikrai nepateks. Tai reiškia, jog kovos dar ir kovo mėnesį Lietuvoje, kalbant apie ledo ritulį tęsis. Dabar Kauno komanda dar pabaigs, aišku, savo reguliarų į sezoną, bet jau taip pat lauks ir kasgi bus varžovas finale. O varžovas gali paaiškėti taip pat oficialiai jau labai greitai. Vasario 17-ąją net 4 rungtynės. Ir jeigu Pankai žaisdami su Mogo nesugebės pateikti didžiulės sensacijos, taps aišku, jog Pankai liks 9-ti. Nepavyko pasinaudoti tuo pranašumu prieš tai energijos komandai. 2 minutės varžovams žaidžiant mažumoje ištiksėjo, laikas apskritai tiksi prie pabaigos. Negaili vienas kitam perdomų Jelgavos komandos žaidėjai ir Vutkevičas ir Bernhardas atlikinėjo perdomus. Edgaras Dykis ir tokia svečių ataka.
Energijos kontoro atsakymas. Na, pati rungtynių Sparta intensyvumas tikrai yra sumažėjęs. Richardas Alksnis. Tiksliau, Renards Alksnis buvo mūsų ekranuose. Polas Verenis šiandien sugebėjo du kart pasižymėti. Dar vienas į kitą padarė Tadas Kumeliauskas Elektrėnų komandos gretose. Na, tas pirmas kelinys buvo pats prasčiausias. Tą sako rezultatas 0-3, antrajame kelinėje du įvarčiai buvo pilnyti, šiame kelinėje taip pat vienas iki pavyko pasižymėti. Na, aišku, galbūt ir Jelgavos komanda žaidžia jau kiek kitaip. Tuomet per du kelinius įgijo jie pranašumą. Jeigu dabar rezultatas būtų apylygis, turbūt matytume visai kitokį ir Latvijos komandos žaidimo bei intensyvumą. Prasidėjo prieš paskutinę minutę. Gustavas Milleris šiandien vienas iki pasižymėjo. Turbūt taip pat nebuvo didelio tikslo kuo daugiau sykių pasižymėti, komandiškai žaidžia. Šiuo metu pirmaujanti komanda Baltijos lygoje, kuri nutraukia savo dviejų pralaimėjimų šeilės seriją. Aišku, du pralaimėjimai nieko baisaus, bet du kartus iš eilės poiliui šiame sezone Jelgavos komanda dar nebuvo pralaimėję. Nu, Energijai tai bus ketvirtoji nesėkmė iš eilės. Dominikas Škadauskas ir ten Patrikas Seilis pyktelės buvo ant varžovų, tiksliau ne Patrikas Seilis, o Kristianas Zeltas. Pasižiūrėkime, kasgi čia nutiko, dėl ko pyktelio Latvijas. Ir jis buvo pašalintas dviejoms minutėms, o tuo metu ir per traukėlę. Kiek daugiau nei 56 sekundės dar trečiajame kelinyje ir, na ką, galima bandyti išnaudoti tą laiką. Jelgavos komanda dabar neturės vieno žaidėjo ir Energijos ekipa bandys pasinaudoti persvarą žaisdama šešiais aikštės žaidėjais. Ir dar bandys sumažinti atsilikimą, kuris, aišku, tuo pat metu rizikuojant gali ir tapti šiek tiek didesnis. Na, taip paprastai dar atrodo nesibaigs
šį dvikovą, Edgaras Dikis. Taip pat jam paplojama keliaujant už aikštės ribų. Tada likus mažiau nei pusė minutės. Dabar jau Latvijos komanda dviejų žaidėjų neturės. Paskutinysis epizodas nebuvo linkęs pritarti Edgaras dėl to momento, o energija, na tikrai, turi visus šansus dar ketvirtą įvartį pelnyti ir taip visus pradžiuginti prieš keliaujant namo. Be vartininko dabar žaidžia šeimininkai. Varžovai taip pat dviejų žaidėjų neturi, tada didelė kiekybinė persvara. Bet aišku, ir laiko lieka labai nedaug. 8 sekundės ir 1 dešimtoji. Reguliarusis sezonas artėja prie pabaigos, bet energija dar 3 kartą žais namų rungtynės Baltijos lygoje. Kitos rungtynės minėjau jau labai greitai šeštadienį prieš Rygos Prizmo komandą. Čia dar žiūrėsime, kaip viskas išsispręs prieš pat rungtynių pabaigą. Dar toks momentas. Na, ta paskutinė minutė, tikrai prisipažinsiu, buvo viena iš įdomesnių šiose rungtynėse. Dar kartelį šis epizodas. Daug ten kovos. Pergalė Jelgavos komanda iškovoja šiuo metu. Švieslintėje rezultatas 8-3. Sveikinasi tarpusavyje Latvijos komandos žaidėjai, nuo teisėjai. Dabar taip pat spaudžia ranką Donatui Kumeliauskui. Įvartis yra įskaitytas, tada paskutinės sekundės epizodas. Manau, kad pakėlė nuotaiką visiems ir stebėjusiems čia Elektrėnų ledo rūmuose rungtynės ir tie, kurie stebėjote šią tiesioginę transliaciją. Noriu jums padėkoti, kad buvote kartu su Baltijos lyga šį trečiadienio vakarą. Transliacija artėja prie pabaigos, šios rungtynės jau yra baigtos. Elektrėnų Airvel Energija namuose 4-8 pralaimėjo Jelgavos komandai ir patyrė dar vieną pralaimėjimą, bet kovo iki galo ir tai leido sumažinti tą atsilikimą iki 4. Kitos Elektrėnų komandos rungtynės šeštadienį ir galiu paminėti, kad galite atvykti čia stebėti rungtynės 15 valandą. Rygos Prizmo bus energijos varžovė. Nuo šiandien su jumis buvęs aš, Dainius Černauskas. Atsisveikinu iki kitų kartų. Sekite ir toliau Lietuvos komandų pasirodymus Baltijos ledo ritulio lygoje. Gražaus jums likusio vakaro.